Sveiki, atmerk akis, žiūrovai, fanai, kurie žiūrit, kurie mato šitos video. Šiandien turiu vieną interviu, kurį aš jau, sakyti, maldavau, nemaldavau, gal tiesiog prašiau jau ilgą laiką, kad padarytume su Neringa, kuri, pasakysiu taip, tokia šiek tiek istorija apie ją, tai bus sėkmės istorija, tiesiog pasidalinsime, pasidinai pasidalins, kas atsitiko, kodėl atsitiko ir kokie nuostabūs dalykai jos gyvenime pasikeitė, kai sutiko mane. Taip, tai tokia šiek tiek istorija, aš kai ją sutikau, jinai vargšelė dirbo administratorė kompanijoje, tai yra visą dieną beveik leido kažkur biure, ofise, dirbo kažkam už fiksuotą atlyginimą, tiek, kiek jinai gauna, kad ir kiek stengtųsi ar nesistengtų, vis tiek taip pat gaudavo. Ir taip išėjo, kad gimėm Nikas, arba nu, pastojo, ir gimė Nikas ir, žodžiu, išėjo, buvo priversta netgi taip išeiti iš darbo, ne, į dekretinės atostogas, ir turėjo laisvo laiko, turėjo galimybių siekti tai, ko jinai nori. Ir aišku, aš ją verčiau labai ilgą laiką, ir verčiau stumiau po biškutį, kad šiek tiek eitų link to, kas svarbu, vis tiek matė mano pavyzdį, ir norėčiau tiesiog, kad pasidalintum su žiūrovais, kas per tą laiką atsitiko. Tai gal tiesiog kelis klausimus užduosiu, kurie ir, manau, padės įsibėgėti į visą tą istoriją. Tai gal pradėkime nuo pagrindinio tokio dalyko, kas labiausiai dabar pasikeitė va, tavo gyvenimas, sakykime, prieš 2 metus, kas buvo, kaip tu matei viską, ką link kur tu ėjai ir dabar? Viskas pasikeitė. Viskas. Tai visų pirma, tai aišku, vaikas tai pakeitė apskritai gyvenimą. Bet realiai tas vaiko gimimas, tai iš tikrųjų aš įsivaizduoju moterim, dauguma, ta prasme, po to vaiko gimimo ir pradeda kažkokią veiklą, namuje užsiema kažkokią, atranda, nežinau, tai mėgsti, vieną mėgsti, kitą siūti, trečią dar kažką daryti. Tai man atrodo, todėl, kad tas vaiko gimimas tarsi tave sustabdo ir išmeta galbūt iš to tokio užburto voverės rato, žinai, sustabdo ir priverčia tarsi susimestyti, ko tu iš tikrųjų nori. Ir labai gerai, kad taip yra, nes va, tada supranti, pradedi galvoti, ko tu nori gyvenime ir jeigu turi palaikymą, pradedi eiti link to. Tai pamiršau, jau klausimą buvo. Klausimas, pasikeitė, kaip jo, prieš kelis metus ir dabar. Tai va, aš dabar tarkim, jaučiuosi taip, kad jo, aš iš tikrųjų einu savo keliu, aš darau tai, ką aš noriu daryti. Man jau pagaliau įkirtai tai galva, kad man turėtų būti vienodai, ką mano kiti. Jo, kad neverkti ten dėl kiekvieno laiko arba nelaiko, dėl kažkokios nuomonės neigiamo, kažkokio priėmimo. Tiesiog eiti daryti tai, ką tu nori ir nekreipti dėmesio. Ir kai tu darai tai, ką nori, tai iš tikrųjų iš kažkur, nežinau, kažkokios galimybės atsiranda, kažkokie projektai, pasiūlymai. Kita atrodo gyvenime, nebūtum pagalvojęs, kad tu atsidursi toje vietoje ir kažkaip va, bats ir staiga viskas pradeda atsiveria dangu, žinai. Ir turbūt čia su to ir susiję, kad iš tikrųjų, kai tu darai tai, ką tu nori, tai tarsi, va, aš net ir tos šiandien papostinau šito rašytojo to, ko jau žinai žodžius, kad kai tu labai kažko trokšti, tai visas pasaulis to padeda tai gyvenime. Tai iš tikrųjų taip ir yra, taip ir būna. Tai dabar jeigu atsakius į pirmą klausimą, kurį dar neatsakėjai, tai yra kas pasikeitė, specifiškai pasakyta, pasme, tiksliai, kas būtent. Aš baigiau profesionalus vizažisto kursus ir pradėjau dažyti, pradėjau rašyti blogą, pradėjau dalintis kažkokiais grožio patarimais, atsirado projektai vienas, kitas, tai ir tas ir vestuvinio įvaizdžio konkurse ir pristeko prisidėti ir dabar prie to Fashion Vilnius festivalio. Ir net taip įdomiai, nebūtinai, ta prasme, tu prisidedi kažkokiais makijažais, bet tarkim, rašau straipsnius ar ne, tom patiem tam portalui žmonės.lt. Nu, aš gyvenime nebūčiau pagalvojęs, kad aš rašysiu žmonėm. Tai... Tak, manau, man maždaug dar aiškina, čia galima turbūt minėti, bet tik to, maždaug aiškina, hei,
tyliau valgyk daryk, tai aš einu į kitą kambarį, valantaitį skambinu ir taip toliau. Jo, ta prasme, nu ir atrodo, aš nors niekada nelaikiau, kad ten yra kažkokia Lietuvoje didelė žvaigždės ar nežvaigždės, bet realiai dabar aš taip pabendravau su tokiais žmonėms, kuriais aš galbūt niekada nebūčiau pabendravus, ir dizaineriai mūsų, ir ta prasme, profesoriai, nu tokie žmonės, kur, va, ypač va, to festivalio metu, su kuriais tikrai va, teko imti iš jų interviu ir pabendrauti ir pamatyti, kokie žiūri faini, paprasti žmonės, kaip ir visi. Ir iš kiekvieno, tarp kitko, kažko irgi išmokti. Žinai, kažkas kažkokią mintį pasakė, kažkas kažkur užsifiksavo. Ir lygiai taip pat ir pažinčių prasme, susipažinau su labai daug įdomių žmonių, su kuriais galbūt va, irgi, tarkim, pavyks kažkokie tolesni projektai. Ta prasme, viskas toksai pradeda ridentis tas ratukas ir, tai gerai, ir dabar, žinai, vien tik nuo to, kad aš tiesiog nuėjau į kursus. Gerai, tai žiūrėk, dabar... Ta prasme, dabar jau kaip atrodo, kaip ir mes čia kalbėjom, kad žodžiu, kaip pasiekė, ne, kaip mes čia kalbėjom apie tą mano Facebook'o fanų 10 tūkstančių, tai yra maždaug 9 tūkstančiai, nu, čia, bet nedaug, ne, ne nu, šiaip pirmoje, bet toks nėra įspūdžio, ne, bet kai buvo 1000, 2000, tada gal kažkada gyvenim pasieksiu, ne, tai dabar ir tu, manau, jau tu tokioj pozicijoje, kai pradėjai įsivažiavo tas rutulys, atrodo, tai, ta prasme, kaip kitaip dabar gali būti, bet kur, galvoji, tas buvo pats pirmas tas žingsnis, kuriame viskas prasidėjo, ta prasme, kur, vat, jautėjai, kad tas po, tas, žinai, tas kaip svarstyklė, žinai, būna tokios, tik, jos kažko ten daro, po to, pum, ir viskas, perlipimo tas taškas, kur jau jauti, kad, nu, nėra, tik tai prieki, nėra tų žingsnių atgal. Ką aš žinau, net nežinau, žinau. O papasakok, tada pasidalink apie tos kursus, kaip į pirmus tos kursus patekai. Aha. Gal padės kažką tai. O kaip aš patekau, nu, aš labai senai norėjau, tiesiog ieškojusi kur. Plius rekomendavo, nepažįstam ir taip toliau. Ir man visos aplinkybės, kaip aš juokau, susidėjo taip, kad aš negalėjau neiti, nors neturėjau pinigų, ne visiškai. Bet, nu, negalėjau neįtimas, man viskas susidėlio ir laikas tinkamas, ir vieta tinkama, ir finansiškai, ta prasme, nuolaida ten išėjo nemažą laiką gauti irgi laimėti, nežinau, kaip čia pasakyti. Ir mes šiandien nekalbam apie kursus, kurie kainuoja 100 ten eurų, ir toliau mes pakalbam daug daugiau. Tai man viskas susidėjo taip, kad aš tiesiog negalėjau. Ir aš visą laiką, va, iš tikrųjų tavęs, nu, klausydavau. Tau tik atrodo, kad aš ant tavęs visą laiką varau. Iš tikrųjų, aš tavęs klausau. Dažnai, tu varydama klausai. Dažnai. Ir aš atsimenu tavo tos žodžius, kad realiai tu negali mane stumti, nes jeigu labai labai stumsi, tai aš priešinsiuosi ir nieko nedarysiu. Ir kai net aš atsimenu pykau gen tavęs, kad tu sakai, tu man nieko nepadedi apsispręsti ir taip toliau ir panašiai. Ir tu sakai, aš negaliu tavęs priversti apsispręsti, nes tu turi pati norėti, pati daryti ir kai tu pati pajausi, kad reikia daryti ir eiti, tai tavęs niekas nesustabdys. Tai, va, taip ir buvo. Mesgi, aš neturėjau pinigų visiškai kursam ir nieko aš ne... Tai aš atsimeni tau. Tai tiesiog tada atsisėdau ar kaip ten ir pasakiau, aš einu į kursus, kurie kainuoja ten tūkstančiais. Ir tu tada sakai, wow, va čia va turbūt tavo yra tas dalykas, ko tu iš tikrųjų nori, nes čia nebuvo mano, ten, nežinau, zizimas, žinai, kad iš kur gauti pinigų, ta, ten kaip čia bus. Aišku, po to aš ten panikavau šiek tiek ir mane tu vėl apraminti teko, bet dėl tų skolų. Bet vis tiek tai buvo tas dalykas, kur aš tiesiog nusprendžiau, kad viską arba dabar, arba niekada einu ir manęs niekas nesustabdys, nei skolos, nei kažkas. Kažkaip aš iš to viso išsisuks. Taip, ir čia aš, tas irgi, manau, prisideda, kad kai noriu, aš, kai ten, tau, pavyzdžiui, padėti noriu, tai aš negaliu tavęs, stumti, kaip tik aš turėčiau tada jausti, kad man nereikia tavęs stumti, man kaip tik reikia žiūrėti, kada aš turiu pasitraukti iš kelio, nes kad nemaišyčiau, nes jeigu tu pasiryžus, tai arba tu mane sutrypsi, arba vis tiek, ant tiek pas tą jėga turi būti tokia, kad tu turi... būti pasiruošus ir tada žengiai eini ir tavęs niekas negali sustabdyti, net artimiausi žmonės, ką aš dažniausiai pats irgi darau su tavim. Beje. Gerai, tai dar kelis klausimus apie pradžią. Kaip galvoji, kas buvo tas pagrindinis blokas tavo gyvenime, kuris tau neleido tu neleidai savo pagalvoti, kad tu galėtum eiti šitų kelių? Ne, arba daryti tai, kas tau patinka, arba iš to uždirbti, arba kažkaip kitaip. Ja. Bet kas tas buvo, vat, pagrindinis blogas, nes tu tikrai žinoji, ko tu nori.
Me jautėjai, tik kad tavęs net to visą laiką gyvenimas veda, tik mes meluojam savo, kad tipo, ne, čia ta, čia tik mano svajonės, ar čia tik tai šiaip patinka, bet kas tas buvo pagrindinis blokas, kaip tu manai? Jaučiu, kad ta mintis, žinai, kad nu, aš neįsivaizduoju, kaip iš to uždirbti ir gal čia aš neuždirbsiu iš to ir net tipo, aš turiu turėti planą, ką aš turiu daryti, jeigu einu į kursus, vadinasi, aš baigiu kursus, aš turiu čia kažkokio turėti klientų būtinai, ta, nu viskas sustiguoti, žinai. O iš tikrųjų tai... Čia kaip universitetas jo, panašiai. Jo, iš tikrųjų tai yra, vat, realiai, nu, čia taip labai dabar kvailai išeina, nes aš kaip ir tave geriau. bet jo, tai iš tikrųjų, tai tu šiuo atveju irgi buvai teisus, kad tiesiog kartais nereikia matyti, gal dažniausiai nereikia matyti to galutinio tikslo, reikia tiesiog kažką pradėti daryti ir, tiek, ir net neturėti kažkokių planų, ten turėsi klientų, neturėsi klientų, iš kažkur jie atsiranda. Iš kažkur tie projektai atsiranda. Tiesiog vieną žingsnį žengi ir tu matai, kad toliau kelias, kad dar žingsniukas ir galbūt nuo makijažo prie straipsnių. Ta prasme, tu nežinai, kur gyvenimas tave nuves ir kaip viskas susiklosis, bet nereikia bijoti žengti jo to žingsnio. Ir tas tava baimė, kad sakau, kažkokį to susistigavimo, kad aš čia kažkaip neuždirbsiu, čia man nežinau, čia krisiu skolas, čia va taip. Kaip, net neaišku, kaip uždirbsi. Gal aš uždirbsiu ne iš makijažo, aš uždirbsiu iš straipsnio, aš uždirbsiu iš konsultacijų, aš uždirbsiu iš... Tarsime, N yra būdų ir nu, tiesiog nereikia to bijoti, reikia žengti, daryti. Ir tada tik pamatysi, kas ar iš to išeina, ar neišeina, tai gerai, tai mes kitą darysi. O pastebėjai, kad tai, ką tu dabar darai, tarsime, kas tau patinka, reikalauja viso to, ką tu iki šiol išmokusiasi? Kad, taip sakant, tai tavo tas noras ten, sakykime, dėl grožio reikalauja ir su lietuvių kalba žinojimo ir taip toliau. Taip, aš visą laiką sakydavau, kad mano tas bakalauras lietuvių, žinai, turbūt, nu, ta prasme, ačiū maždaug, nu, padėti į tą. Realiai tai ne, nieko panašaus, aš jau, aišku, ir tam, nu, oficialiam darbė ten, vis tiek to lietuvių kalbai, nu, reikalingai, ir kažkokiam suformuluoti ten ir straipsnį, ir kažką parašyti. Bet dabar aš jos naudoju daugiausiai rašant, ir aišku, aš bandau prisiminti tas visas taisyklės, kurias mokėjo ten prieš, ne, daugybę metų. Ir en visų dalykų, kuriuos iš tikrųjų buvau išmokusi ir tiek darbe, ir vienam, ir kitam, viskas tas jo, viskas šitas kraunas, visas tas žinių bagažas yra naudojamas ir viską dėl to aš dabar suprantu tavo tą, žinai, norą vis kažką mokytis, tobulėti ir vis naujo, nes, nu, taip ir yra, nu, tiesiog norisi tas kažką krauti ir kažką atiduoti kitiem ir, nu, taip vat, viską naudoji. Paskutinis klausimas tada. Jeigu čia aš sėdėtų dabar Neringa prieš 4-5 metus, dar net prieš mane sutinkant, ne, ką tu jai pasakytum? Bet, žinai, ne taip, kad jo, varyk ir taip toliau, nes, žinai, nes, nu, ta prasme, tu pati supranti, kad tuo momentu skambėtų, žinai, gerai tau sakyt, žinai, o man dar reikės perkest ir taip toliau, ne? Kažkaip prisiversti, nebijoti. Bent po vieną, po du žingsnikus, kažkokius bent mažiukus. Aš kaip ir visų vieną kalbėjau pažįstama, kad jinai irgi sėdi nepatenkinta darbe ir jinai kažką nori, galbūt apie kvepalus, galbūt apie kažką rašyti. Tai ir pradėk rašyk, nesvarbu, kad niekas tavęs neskaitys, nesvarbu, kad tavęs niekas nežiūrės. Tiesiog patį mažiausią žingsnelį, kokį tu šiuo metu gali žengti tiek finansiškai, tiek, nu, kas tavęs ten labai neįstums, nežinau, kažkokia nepatogia. Gal aš labai trumpą patarimą. Susirask gerą proto knisėją. Jo, susirask gerą proto knisėją. Taip, nes iš tikrųjų tai yra labai reikalinga, tas paskatinimas kažkoks, nes kartais visie kaip ten būtų tokio biškiūna. Kažko reikia iš šalies, kad biškiai stumteltų. Tai tiesiog nebijoti ir bent mažiausia kažkokį žingsnelį žengti, o tada žiūrėti, kas bus. Kad ir kaip sunku būtų vis tiek judėti į priekį. Nes čia irgi geras tų patarimas. Nereikia ten, aišku, ir savęs labai ten priversti, jeigu, pavyzdžiui, kaip ir su tom dovanų idėjom dabar, kaip aš sakiau, ne? Aš kažkiek save gal taip... O dovanų idėjos tai yra Facebook'o fanų puslapis, kurį sukūrė ir jisai gavo apie kiek. Taip, dabar yra ten 3440 fanų šitų. Ir realiai aš ten nelabai kažką su juo darau, nes man toks buvo tarsi
dabar, aš kaip suprantu, tarsi buvo kažkoks priverstinis, kad maždaug aš toj srity dirbau, aš tą kaip ir nusimanau, man tai patinka, man vis dar tai patinka, bet tai galbūt nebuvo mano tas sritis, žinai. Ir aš dabar kaip ir numetus, man ir gaila to puslapio ir aš kažką vis ten karts nuo karto vis palaikinu, nežinau, jeigu žmonės laikino, vadinasi, jie kažką vis tiek turi iš tų senų informacijų, gal kažką ten kažkokios naudos. Bet žuvo, norėjau pasakyti. Bet tai yra pagrindas kažkoks, tai, ne? Ta prasme. Nu, ta prasme, tai yra pagrindas, kad, pavyzdžiui, tas 3000 fanų arba kad 2000 fanų turėjai, kad vis dėlto tą sugebi padaryti, tai davė tokio stimulo nu, žinai, daryti kitus dalykus. Nu, čia nelabai ta mano buvo, nes realiai tai buvo tavo surinkti fanai, tai žinai, dabar jie po to, po kažkiek laiko, kad tu gali, aš pasibėjau, kad tu gali. Jo, jo. Kad vis tiek gali. Ir ypatingai tai dabar, vat, pavyzdžiui, man dabar yra labai svarbu, kad mano tas, man tas kiekvienas laikas, vat, kaip tu sakėjai, ne, kai turi 10 000 žmonių, nu, tipo, nu, fainai, fainai, bet kažkaip, o kai turi ten 600, wow, žinai, 1000, wow. Ir ypatingai, aišku, tai smagu, kai savi, bet kai palaikina, bet smagiausiai, kai visiškai kažkas palaikina ir nuini ir matai, kad nėra jokių bendrų draugų, nieko nėra, vadinasi, jie kažkaip iš kažkur atkapstė, kažkur ar perskaitė, ar kažkas. Nu, žiauriai, iš tikrųjų smagu, už kiekvieną tą laiką, už kiekvieną tą komentarą, tokia būni džiaugsminga, kad atrodo kažką tu darai ir kažkam tai įdomu, kažkam padeda ir kiekvienas tas atsiliepimas, kaip parašo, tarkim, moterys, ne, kad kažkam padėjo, kažkas antakius atsiaugino, nu, žiauriai smagu. Ir toks, tas ir veža. Galvas toks lašas į pasitikėjimo taurę. Ne? Jo, ir pasitikėjimo ir to, nu, užsivedimo, kad toliau eiti, daryti kažką ir neaišku, į ką visą tai išeis, bet o kam tai rūpi? Tai dabar taip, nu, iš to viso taip labai logiškai tada išeina, kad kodėl vargšai ir daugiau ir toliau neturi, kodėl turtingi turtėja, kodėl vargšai vargėja, kodėl žmonės, kurie turi daug, dar daugiau gauna ir kurie neturi daug iš jų atimama ir taip toliau, kad ta prasme, kai tu įsivažiuoji, kai tu turi, tu tada tą naudoji ir iš to semiesi tą visą energiją, ne? Tai gerai, tai ką, ačiū labai už tokį trumpą interviu. Ir, ir jeigu turite klausimų kažkokių, tai ar komentarų, ar norite paklausti Neringos, ar tiesiog pakomentuoti šitą visą mūsų video. Galite tai padaryti turbūt apačioje, jo, apačioje. Tai turbūt padarysiu, gal atskirą postą padarysiu, atmerk akis. Ir apsispręsiu, apsispręsiu. Ir taip pat tu beje dalyvauji su manim. Beje, čia irgi geras pavyzdys. Aš susigalvojau iššūkį ten kažkiek daryti 30 dienų be cukraus ir tai tave įtakoja. Tai tu, pavyzdžiui, jauti, kad aš negaliu apie tai išnekėti, aš turiu pradėti daryti ir tu tada kitus žmonės kaip ir pajungi visą tai. Aš apie tai kalbėjau jau gal prieš metus. Apie cukrų? Taip. Ironiška, kad iš tavęs tai skamba. Bet tada aš nesulaukiu iš tavęs palaikymo ir aš tada palūžau. Nes aš esu, kaip sakant, silpnoji lytis. Aš tada palūžau. Bet šiaip jo, aš patigai suprantu, bet atsukrų, tai nėra gerai. Ir aš pabaigsiu, va, kaip sakiau, šakoti ir prisijungsiu. Gerai, ačiū visiems ir reikia.